Labas vakaras ponis, labas vakaras ponis. Šią naktį jau stalo pas mus ne makaronai. Mėsytė ir tomatas, iš karto matos. Žmonės šią naktį atvyko rytiniai. Nėra šalčiutės, čia tik kviestiniai. Turi malaus, truputį vyno, degtinės. Kristina brunetė, Simona blondinė. Ilma tamsiai raudona, o kas jų kišenės. Tų lokų kandonai ir smulkios monetos. Šimtų saujo į banknotai ir Artūro planetos į orbitą. Sudėtos pagal alfabetą, gal aš ne poetas. Storas ir lėtas, mindė duok daro laus. Paskaitysiu kupletų iš emigrantų dienoraščio Kanados. Vaivorykščių spalvom nutapyti mūsų likimai. Susitikimai ir sugerimai. Tik vienas klausimas manęs neramina labai. Visą laik pasakyk man, Aivarai, bet ar reik? Kam košė iš kirvio, kam kebabas iš kiosko. Pas mus šiandien šventė, mūsų steikė iš kosko. Išgerk, įpilk ir uždėk ant repyto. Išgyvenam koroną, pragyvensim ir šitą. Pakmėlą iš ryto, sunku bus iš ryto. Aš geriu kaip veryga į kiekvieno sveikatą. Šią naktį visi atpalaiduojam prostatą. Nereikia mum laikų, feisbuke nematėme mes jų instagramų. Nereikia mum dramų, tik reikia alaus. Truputį troškina ir klausimas vienas. Manęs neramina net Google'as. Atsakymo į jį dar nežino. Internete surasti negali niekaip. Pasakykit jūs man, draugai, bet ar reik? Bet ar reik? Надо, Федя. Надо!